Taip, per 13 metų pasikeitė LKL krepšinis ir jo žaidėjai. Prisiminkime 95-ųjų žvaigždžių rungtynes. Nustebo ne tik renginių vedėjas Artūras Zakarauskas Orlauskas, bet ir visa Lietuva. Pirmą kartą susitiko lietuvių rinktinė ir LKL žaidžiantis užsieniečiai, kurie uraganiškai pradėjo rungtynes. Gal dėl lietuviško šampano? Už pirmąjį taiklų baudos metimą, už kamulio įdėjimą iš viršaus. Tad per 2 minutes rezultatas tapo 10-0. Lietuvių treneriai Vladas Garastas ir Jonas Kazlauskas sunerimo, kas bus, jeigu taip traiškis. Bet žaidėjai atrodo ramos, nes jie dar jauni. Už lietuvių rinktinę žaidė Žalgirio, Atleto, Šiaulių ir Sakalų krepšininkai. Startinėme penketuke buvo Gintaras Einikis, Darius Dimavičius, Saulius Štombergas, Darius Lukminas ir Darius Sirtautas. Juos keitė Žydrūnas Ilgauskas, Kęstutis Šeštokas, Robertas Giedraitis, Mindaugas Žukauskas, Andrius Giedraitis. Po 2 kėlinukų lietuvaičiai jau buvo priekyje 54-50. Operatorius lyg tada nujausdamas, kad Žydrūnas Ilgauskas paliks Lietuvą ir išvažiuos į Jungtinės Amerikos valstijas ir ilgai ten žais NBA Clevelando Cavaliers komandoje, vis fiksavo Žydrūno metimus ir jo veiksmus gynyboje. Žinoma, visi lietuvaičiai stengiasi kuo geriau pasirodyti. Jų labiau, kad varžovai buvo stiprus, paties Šilutiškio Stepono Kairio iš krepšinių gimtinis pakviesti žaidėjai, kurie trečiajame kėlinuke vėl išlygino rezultatą 70-70. Tačiau mūsiškiai iškovojo pergalę 100-91. Daugiausiai 20 taškų lietuvių rinktinėje pelnė Saulius Štombergas, 19 Kęstutis Šeštokas, 17 Žydrūnas Ilgauskas, po 15 Gintaras Einikis ir Darius Dimavičius. 10 metį Darius Sirtautas, 6 Mindaugas Žukauskas, 2 Darius Lukminas, kuris buvo pripažintas geriausiu rungtynių gynėju. Geriausias krašto polėjo vardas atiteko Kęstučiui Šeštokui, o apskritai naudingiausių šių rungtynių žaidėjų buvo pripažintas Saulius Štombergas. Tada 95-ųjų vasarį šventė labiausiai džiaugiasi šiauliečiai, kurių nebepaėgė sutalpinti nedidelį taurų salį. Bet ir po 13 metų, 2008-ųjų vasarį, naujoji Šiaulių arena buvo pilnutėlė. Bet apie tai jau kitą kartą. Matėte, koks buvo mūsų Žydrūnas Ilgauskas, kai iki jo 20-ojo gimtadienio dar buvo likę 3 mėnesiai ir 8 dienos. Per 3 metus Žydrūnas nemažai ūgtelėjo. Žydrūnas Ilgauskas, ūgis 2,13 ir Kauno Žalgiris, antroji komanda, 17 metų.